Pamokos tema – įvykusio renginio aprašymas. Writing about event. Tikriausiai sunku aprašyti įvykį, kuris įvyko prieš kelias dienas. Todėl šiandien pamokas skirsime sėkmingam renginio aprašymui. The objective of the lesson – you will be able to write about an event. Pirmiausia, aptarkime įvykio aprašymo struktūrą. The structure of the event.